Nu, kam čia paskambinti, žinai, galvoju, kam čia paskambinti. Nu, paskambinsiu aš mamai. Kas čia skambina? Kur čia skambina? Kur aš tą telefoną pasidėjau? Kraut, kur padėjau telefoną? Telefoną padėjau. Oi, kas čia skambina, galvoju, žinai. Duchovkį, žinai, jau. Šau. Nu, labas. Nu tai labas, mama. Nu kaip tu laikaisi, žinai? Aš, žinai, nužiūrėjau kalendorių, kad savaitgalį, žinai, motinos diena. Tai vis galvoju, žinai, kur čia mudviem, žinai, nuvykti, kaip čia praleisim, žinai, tą laiką kartu. Na, žinai, nužiūrėjau, kad šeštadienį, žinai, Kaišiadoryse irgi yra renginių, nes, žinai, tie Kaišiadoriai šįmet paskelbti Lietuvos kultūros sostinė. Nu tai kiek ten visokių, žinai, renginių, nu kiek ten visokių renginių, žinau, ten gali nedirbti vien tik renginius tos lakstyti, žinai, yra nemokamai, žinai, visai įdomi, žinai, tų renginių. Nu tai va, aš galvoju, kad šeštadienį mudvi galėtume nuvykti, žinai, į tą žygį iš Kaišiadorių į Lapainiaus kaimą. O Lapainiaus kaime ten rašo labai gražiai, kad ten keliausim, žinai, tas miškų takelį, žinai, į piliakalnį kopsim, žinai. Ir svarbiausia, kad grožėsime, žinai, tūkstančiais tulpių žiedų. Nu jau ten taip gražu, žinai, ten televizija buvo, visi žmonės važiuoja, žinai. Nu tai va, ir mudviem reikia būtinai ten apsilankyti. O dažnai tu nematei, kad Kaišiadoryse, žinai, pastatytas toksai, žinai, ženklas Kaišiadorių, nes dabar, žinai, kaip atvažiuoji į miestą, tai tu, žinai, ir matai, kad tu atvažiavai į Kaišiadorys, tai kokį balbieriškį. Nu tai, žinai, labai gražu, labai šauniai dirba, labai visi šauniai ten dirba, nu tu pagalvok, žinai, nu kiek visokių naujovių. Oi, vaikeli, nu kur jau aš čia keliausiu, žinai, tais takais į kalneliais, jau tą ant piliakalnį lip, nu kur jau aš čia, žinau, neturiu vaikeli visai neturiu energijų, žinai. Aš čiutkujas patysiu, va nuveinu tvartant, žinai, tu kiaušinį susirink, tai čia su tuo vedriuku, žinai, grįžtu, nu čia, žinok, nu tep man negerai, žinai, ta širdis tep daužus, tai spaudimas tas aukštyn, žinai, tai žemyn, tai aukštyn, tai žemyn, žinok, nu žinok, ir tep ūro trūksta, žinai, ir tep mane tusina, žinai, visai nėra kvatus, tu, žinai, nėra visai kvatus, tai kur aš tai, žinai, keliausiu. Nu tai vajetu, man, nu tai kas tau atsitiko, žinai? Nu tai tu, žinai, tai ko tu neini pas daktarus, nu tai tu dabar atsigulk, žinai, nu kad tu nenugriūsi. Vajetu, vaikeli, kur čia nuveisi pas tą daktarą, ir kaip čia tūs eilė, žinau, sulauksi čia, žinai, ir kada, žinai, nu palauk, vaikeli, aš iešką uždarysiu. Nu tai va, žinai, nėra kada čia, žinai, gulėt, nėra kada gulėt, žinai. Nu, antrą dieną, žinai, tas bulbas, ko tu vakar mums padėjau, žinai, neatsimenu prie skotus, tai šiandien per naujas, ko tu įpareis, oi pranys, sakys, da, tu jis nepadarei, sakys. Dėk puodan kavalką mėsos, sakys, a bulbą su lupeno mišutėm kitap sujėsim, sakys. Nu tai va, vaikeli, nu va, matai, kaip aš gyvenu, nu tai kur aš tik keliausiu, žinai. Kad nėra man tos visai energijų, žinai, nėra tos akvatus, ką daryti. Oi, mamytai, tau, žinai, ko fermento trūksta, už tai tu ir tos energijos, žinai, neturi. Nu, nežinai, kai trūksta to ko fermento, tai tas širdis ištešta, žinai, kaip tas kaliošas, smegenys džiūsta, žinai, tas spaudimas šokinėja, į kojų negali patysti. Ar girdi, mamyt, alio, ar tu mane girdi? Nu, girdžiu, vaikeli, girdžiu, žinai, taigi, aš girdau, sakau, kitoko fermentų, žinai, paieškosiu, žinai, nu toko fermentų, sakau, paieškosiu, žinai. Ai, mama, nu tai tu jo ir nerasi, taigi tau aš jį atvešiu, žinai, mamos dienos proga padovanosiu, dar, žinai, vyniuką, žinai, padovanosiu, kad tu nepamirštum, kur tas bulbas, žinai, pasidėjai. Nu, tai tu jo ir nerasi. Nu, žinai, ką ta vaistininkė, žinai, sako, kad nuo 40 jau labai, žinai, mažai gaminasi, žinai, o nuo 50 jau, žinai, gaminasi perpus. O jau nuo 70, nu, tai va, taip, kaip nukiršta, žinai, visai jisai ten nesigamina, o jei dar rūko žmogus, nu, tai iš viso ten viską blokuoja. Nu, tai ką tu šneki, vaikeli, taigi aš nerūkau, žinai. Iš kurgi tu čia ištrauki? Nu tai aš žinau, kad tu nerūkai, žinai, bet kai tavo tas pranys, taigi traukia, žinai, kaip koks kaminas, žinai, nu tai tas pasyvus rūkymas, tai žinai, dar baisiau, žinai, ne kad tu rūkytum, žinai. Tai žinai, ką ten skaičiau, kaip sakė ta vaistininkė, kad nuo 50 jau, žinai, su tokio fermentu reikia apsiženyti, žinai. Apsiženyti reikia, įsivaizduoju, kad tu turėtum energijos. Kaip apsiženyti? Nu tai kaip pranys tada? Nu tai ką tas pranys, nu taigi jis nieko nežinos. Ai, gerai sakai, jis tik ką žino, žinai. Ne, jis žino, kur aš jau pensiją padedu, žinai. Ne, jis ką žinau, čia gerai, tu sakai. Nu tai gerai, vaikeli, tai tu atveš man tokų fermentų, žinai. Gerai, mamytai, žinai, aš tau jau atvešiu, žinai. Nu tai iki, žinai. Nu tai va, žinai, nuo tų 50, žinai, su tokio fermentų reikia apsiženyti. Nuo 50 reikia su tokio fermentų apsiženyti. Nu tai darysim 2 vestuves, nu jo. Gal dar kas kartu?